Mėly mano batsiuviai. Jūs savo dvasia man esate artimi. Žiūrėkit, ir aš galiu. Opa, nauja fasoniuka. Didžiausias šūdas yra liberalizmas. Gyvenime yra tik vienas geras dalykas. Tai yra individualus egzistavimas geromis materialinėmis sąlygomis. Pavalgyt, paskaityt. Jie yra skirtingi ir tai yra svarbiausia. Ir eit miegot. Va. Be viso to daugiaugi niekur nėra. Sūri. Ką reikia daryti? Manau, kad reikėtų reformuot kapitalizmą. Kas per banalybę, aš tik pailsėti norėjau. Va, jau jaučiu pasitenkinimą.